Sveiki, mėlyje, čia laida Susitikimai. Elina Ever, Neverbickienė, žurnalistė, tinklaraštininkė, rašytoja iš Berlyno. Šiandien mūsų laidos heroja. Mūsų heroja labiau žinoma savo kūrybinių slapyvardžių – Elina Ever. Nors pati sako, kad tai tik gerokai iš abiejų pusių apkarpyta jos pavardė. Ji gimė Panevėžyje, o paskutinius 5 metus reziduoja Vokietijoje, Berlyne. Žurnalistė ryšių su visuomenė konsultantė, unikalių ekskursijų autorė ir pripažinta tinklaraštininkė. Šiandien drąsiai gali vadintis ir sėkminga rašytoja, nes jau 4-asis jos romanas puikuojasi perkamiausius sąrašuose. Apie Lietuvą, kurios kaip pati tvirtina, ji taip ir nepaliko, apie Berlyną, kurį pamilo iš pirmo žvilgsnio ir kuriame su vyru fotografu bei jauniausiųjų sūnumi dabar ir gyvena, ir apie kūrybą. Susitikome pasikalbėti pačioje Vilniaus širdyje. Patį pirmą kartą nuvažiavom rytų Berlyną, buvo spalio mėnuo, buvo dvi savaitės iki griūnant sienai Berlyno. Man kaip žurnalistikos studentai tai buvo tokia, kaip sakyt, toks nusivylimas didelis, kad mes ne tuo metu buvom, o prieš, bet na, niekas nežinojo, kad tai nutiks taip greitai. Tai buvo mano pirmoji pažintis, galbūt net nežinau, ar tuo metu įsimylėjau, bet aišku, tai buvo pirmas normalus užsienis pamatytas, sakykim, jau, ne vakarai, bet užsienis. O po metų, bet mes turėjom labai gerą draugą, mes važiavom pas tą draugą, su kuriuo čia vėl kitą istoriją susipažinom, 89 metų vasarą tranzuojant ant Lietuvos, ant Latvijos, Estijos sienos, tiesiog susipažinom su draugais, su vokiečiais, paskui jie atvažiavo pas mus į Vilnių, jie dalyvavo čia Baltijos kelyje, tokia irgi įdomi istorija, paskui mes pas jį nuvažiavom ir iki šiol mes su juo esam labai labai geri draugai. Ir taip gimė, kad paskui po metų atvažiavom ir vakarų Berlynas buvo mano patys pirmieji pamatyti vakarai, tas vakarų pasaulis. Tai, na, irgi buvo wow kažkas tokio tuo metu. Ir tiesiog tas draugas mūsų ten buvo ir mes pas jį, na, beveik kas met nuvažiuodavom ir visą laiką su vyru. Ir pirmas vizitas buvo su mano tuo metu dar būsimų vyrų, dar buvom studentai abudu. Paskui kiek kartų visą buvo atvažiuodavom ir sakom, ne, nu vieną kartą mes atvažiuosim pagyventi šitą miestą. Na, nežinau, tiesiog visą laiką tas jausmas buvo, kad labai noriu, vat, kaip kiti nori, važiuosiu į Ispaniją, važiuosiu ten prie jūros, į Tailandą, kažkur. Nebuvo tokių, sakiau, ne, aš noriu pagyventi Berlyne, tas pulsas miesto, ta kūrybinė laisvė, ta atmosfera, tas daugybė renginių, tie visi tokie spontaniški renginiai, žmonės atviri priimantis, besidalinantis atvirai savo įspūdžiais, man tiesiog tikrai padarė tokį didžiulį įspūdį. Na va, ir kai atėjo momentas, kai mūsų dičkiai vaikai, sakykim, mes turim 2 didelius vaikus ir 1 pagranduką, tai kai dideli vaikai baigė mokyklą ir kai mes pasijutom laisvi nuo jų, pas mus buvo ne taip, ne vaikai išėjo iš namų, bet tėvai išėjo iš namų. Tai, o mažukas buvo dar mažiukas ir dar galėjome įimti visur, tiesiog išvažiavom, sakom, padarom tokią avantiūrą, važiuojam į savo. Tarsi mes neišvažiavęs nepalikom Lietuvos, neišvažiavom, nes mums čia blogai, nes mums čia buvo labai labai gerai. Bet tiesiog supratom, kad tai mūsų šansas, turim savo svajonę pabandyti gyvendinti ir tiesiog pagyventi tame mieste, kuriame mes visą laiką svajojom. Ir taip aš jau 5 metai aš esu tame mieste. Lina, o iš tikrųjų, kaip lietuvis ten jaučiasi? Vis dėlto, ypatingai žiūrint iš šiandienos aktualijų perspektyvų, kas čia vyksta ir taip toliau, ypatingai, kai nepraradęs ryšio ir gali sulyginti, akivaizdžiai sulyginti, tai kaip tas lietuvis gavęs tą papildomą laisvės porciją arba laisvės dozę, kaip jisai pasijunta ten? Aš nežinau, neišskirčiau, kaip lietuvis pasijunta, aš išskirčiau, kiekvienas pasijunta Berlyne gerai, ar jis būtų iš Lietuvos, ar būtų iš Rusijos, ar iš Lenkijos, ar iš Skandinavijos, ar iš Amerikos atvažiuoja. Tiesiog patys amerikonai atvažiuoja, jie sako, Jėzu, kaip čia smagu, kaip čia gera, jie nori likti, bet jie negali. Sako, mes jum pavydim, jūs galit gyventi Berlyne, o mums reikia ten specialių leidimų ir ten nesąmonė, ne Europos Sąjungos. Kad amerikietis mums pavydėtų, atrodo, kur jau čia būta. Bet taip, aš manau, Berlynas tiesiog yra labai jaukus miestas, jis priima visus. Vat čia yra Berlyno šarmas, kad net patys vokiečiai juokauja, sako, norint pritapti Hamburge, reikia 3 kartų, kol tu pasijusi, kad tu galėtum pasakyti, kad aš esu vietinis.
O Berlyne reikia 3 savaičių, kad taptum vietinis. Na, aš gal truputėlį pakeiščiau, gal ne 3 savaičių, bet po metų, po 2, aš manau tiesiog, na, tikrai galima pasijusti vietiniu. O kaip lietuvis, nežinau. Aišku, aš čia grįžtu ir to negalima, ir to negalima. Pasirodo, ir tas uždrausta, ir tas jau uždrausta. Tai turiu taip jo, turiu taip atsargiai priprasti prie tų taisyklių. Šiek tiek keista, nes kažkaip, man atrodo, ta laisvė, ta miesto laisvė. Apskritai laisvė žmogui. Man asmeniškai laisvė yra labai labai svarbus žodis. Aš už bet kokį. Aš ir vaikus auginau laisvai. Ta prasme, nu, realiai ne viską leisdama, bet šnekėdamasi, paaiškindama, bet leisdama. Man atrodo, individui, žmogui, vystymuisi žmogaus ir komfortiškam jo gyvenimui laisvė yra labai svarbu. Tas jausmas būti laisvam yra labai svarbu. Ir už tai, na, ta prasme, į tam tikrus lietuviškus suvaržymus aš truputėlį skeptiškai žiūriu. Aš vis tik manau, kad žmogus pakankamai yra protingas padaras, kad pats galėtų atsirinkti, kas galima ir kas ne. O jeigu jūs man sakysit, kad aš galiu išgerti 9 valandą, bet 10 nebegaliu, tai aš sakysiu kažkaip, aš nesuprantu to. Tiesiog aš manau, kad žmogus pats gali pasirinkti, kada jam kas leidžiama, o ne valdžia turėtų spręsti tam tikrus dalykus. Todėl man Berlynas gerai, kad ten yra, aš kaip sakau, Berlynas man yra apskritai miestas galima, ten viskas galima, sėdė kur nori. Pieš kur nori, turbūt šokiai, jeigu nori šokti, dainuok, jeigu nori dainuoti, pasimk gitarą, nesvarbu, moki, nemoki, sėdėk brazdink, pasidėk kepurę, nepasidėk kepurės, važiuok mašiną, nevažiuok, važiuok dviračiu, važiuok paspirtuku, nu ir kas, kad suaugęs, nu ir kas, kad tau metų 50, pasim paspirtuką, važiuok, nori longboardų, prašau, nori skateboardų, bet kaip, gali būti bet koks, man atrodo, tas miestas netgi, kuo tu esi kitoks, kuo tu esi skirtingesnis, tuo tu esi labiau savas tenais. Ir tas yra vat, laisvė ta tokia, kad tau nereikia klimatizuotis. Tau užtenka būti savimi. Tau nereikia būti tokie kaip jie, nes tu nežinai, kaip būti tokie kaip jie. Tu prasme, Bavarijoje ar ne, kažkur pietuose, toj stabiliojoj Vokietijoj. Tai, na, tai tau reikia truputėlį stengtis prisitaikyti, prisiderinti prie jų. O Berlyne tu esi, tave gerbi ir tave myli todėl, kad tu esi kitoks. Todėl vat, nebaisu net pasakyti, aš iš Lietuvos, aš tokia, aš rašau knygas, aš darau ekskursijas. O, kaip įdomu, tikrai. Nu. Iš tikrųjų, tas užsiėmimas miestą stebina vien tuo, kad tu gali save realizuoti. Paprastai, ypatingai kūrybininkas, kas susijęs su kalba, o mes žurnalistai nepaprastai susijęs su kalba. Turim tą baimę, kad negalėsim panaudoti savo profesinių įgūdžių. Pačios atveju viskas buvo šiek tiek kitaip. Kiek suprantu, pirmiausiai atsirado blogas, kurį skaitom visi turbūt, bent aš reguliariai jį peržiūriu. Ir, dabar šiek tiek apleido. Pastebėta. Bet atsirado kai kas kita, apie ką mes dar kalbėsim. Ekskursijos. Tas kitas Berlynas, ne turistinis arba ne toks glensinis, kaip paprastai, kad būna, reiškia realizavimas savęs irgi nebuvo ta vieta, kur galima stop padaryti. Ne, nes aš kažkaip galvoju, vėl šiais laikais ta geografija jinai labai susiaurėjo. Tu gali, aš pradžiu irgi galvau, taip, aš gyvendama Vokietijoje, na, ta prasme, rašau lietuviškai, aš ten neįsiliesiu. Bet aš neturiu visur įsilieti. Aš esu lietuvė gyvenanti Berlyne ir rašanti knygas lietuviškai, sakykime. Taip aš bandau, mane domina ta rinka, aš renku duomenis ir aš svajoju apie tai, kaip vieną kartą tikrai mano knyga bus su vokišku pavadinimu. Niekam nedraudžiama svajoti ir pastaruoju metu, kuo daugiau svajoju, tuo labiau matau, kad spildosi jos. Bet knygos yra mano tas ryšys su Lietuva, sakykim. Bet ir ekskursijos, žinokit, yra mano ryšys su Lietuva. Aš tiek daug žmonių sutinku, aš tokių keistų žmonių, tokių įdomių sutinku, kurių, sakykim, gyvendama Lietuvoje, vis tiek tu esi ar žurnalistikoje, ar dirbdama ministerijoje, ar dirbdama viešuosiuose ryšiuose. Vis tiek tu daugiau bendrauji su tokiu savo rateliu, tokiam siauresniam. O kai vedi ekskursijas, tai tas ratas labai prasiplečia, nes pačių įvairiausių žmonių iš įvairių Lietuvos regionų, įvairiausio amžiaus,
atvažiuoja šeima, atsiveža ir babytę, ir vaikus, ir visiems turiu papasakoti, ir jie man, iš tikrųjų būna tai, kad jie man daugiau papasakoja kartais apie Lietuvą, negu aš apie Berlyną, bet man taip atrodo, aš tiek iš jūsų žinau daug apie Lietuvą, ir netgi tą pulsą, kuo gyvena Lietuvoje, aš būdama ten ir pasakotame apie Berlyną pajaučiu daug stipriau, negu atvykusi čia, keista. Ir Berlyno tos ekskursijos iš tikrųjų, tai pasakysiu, gimė viskas visiškai netikėtai. Kaip netikėtai, aišku, aš domėjausi tuo miestu, aš visada domėjausi, aš skaičiau apie jį ir jis man filmai, muzika, knygos, man labai įdomus tas jo gyvenimas buvo visą laiką. Bet Ruduo Berlyne, mano antrasis romanas, kurį aš kaip ir skyriau Berlynui, nes ten yra mano herojė, atvyksta visiškai nauja. Ir jinai vaikšto tom Berlyno gatvėm. Aš norėjau parodyti kaip žmogus, kuris nieko nežinojas apie miestą, maždaug mato Berlyną, kaip jį atranda. Aišku, jinai sutinka ten tokį žavų vokietį, kuris jai truputėlį padeda tą Berlyną parodyti, papasakot. Ir atvažiavo draugės vieną kartą. Sako, parodyk tą, kurį aprašiai knygoje. Sako, tu taip vaizdžiai aprašiai. Mes sako, norim pažiūrėti. Parodyk, va tas vietas, parodyk tą šokių salę, parodyk tą gatvę, parodyk tą parką. Nu ir aš jas apvedžiau, sako, kaip įdomu, parodyk ir kitiems, sako, ko tu. Tad atvažiavo vėl kažkokia kita grupė. Nu taip ir, va taip ir prasidėjo, taip atrodo lyg ir netyčia, lyg ir atsitiktinai. Nors vėlgi, kaip daug kas sako, kaip va, kunigas Algirdas Toliatas, su kuriuo mes praleidom pastaruoju metu ten. Nemažai laiko kelionėje, sako, ne, vaikeli, niekas nevyksta atsitiktinai tavo gyvenime, ateina viskas laiku ir vietoje. Tai vat, matyt, kad viskas vis tiek nebuvo atsitiktinai. Pradėjom truputėlį apie knygas kalbėti, kol kas tik tai apie antrąją knygą. O kaip ta pirmoji, kodėl jinai atsirado? Juk vis dėlto žurnalistika ir knygų rašymas nėra ta patu, ką žmonės begalvotų. Žurnalistika turbūt atsirado mano gyvenime dėl to, kad aš norėjau rašyti knygas. Turbūt aš vat, iš kitos pusės, ne dėl to, kad aš dirbau žurnalistą ir norėjau rašyti, bet labai daug skaičiau, labai vaikystėje buvau toks intravertas, labai gyvenau tam knygų pasaulyje turbūt daugiau negu savajame tam tikrame. Turėjau tėtį, kuris mane įvedė į tą knygų pasaulį ir labai tikrai daug. Na, ta prasme, mes diskutuodavom apie suaugusių autorius, jis man parinkdavo knygas, aš skaičiau, mes aptarinėdavom vakarys prie arbatos, ką aš supratau, ką reikėjo suprasti. Na, tas knygų pasaulis iš tikrųjų su manim gyveno nuo pat, nežinau, nuo pat mokyklos, jaunesniojo mokyklinio amžiaus, sakykim taip. Ir aš visą laiką svajojau, kad vat, kažkada turėjau svajonį, kad aš užauksiu ir aš kada nors rašysiu. Vat, kai aš tapsiu tokia protinga, kaip tie rašytojai, tai gal pabandysiu parašyti knygą. Ir aišku, rašiau vaikystėje, bet niekam nerodžiau, nes buvau pakankamai drovus toksai žmogus. Ir aš bijojau, labai bijojau, kad iš manęs pasijuoks, sakys, ką tu čia Linutė rašai. ir ta žurnalistika, ką žinau, galvoju, nu tai vis tiek tai yra, na, prasme, man patinka rašyti, tai yra amatas, kur aš galiu užsidirbti duoną iš rašymo, bet aš negalvojau, kad jis taip išsunkia. Ir kai tu dirbi, kai tu rašai, tai... Nu, tikrai nebelieka laiko kūrybai. Ir tada net nebenori rašyti. Kai visą dieną rašai, sakai, nebenoriu rašyti. Netgi tai, ką noriu, nebenoriu rašyti. Todėl reikėjo tos pauzės. Ir iš tikrųjų rašyti pradėjau pirmas kūrinys. Kada pradėjau rašyti, kada suvokiau, viskas, stop, dabar rašysiu. Tai buvo besilaukiant trečio vaiko. Nu, matyt, viso moterim gal susisuka. Neštumo metu hormonai sako, atsakyk savo į klausimą, ką tu nori daryti. Vat ką tu nori gyvenime dar nuveikti dabar? Dabar yra laikas, paskui nebebus. Ir tada sakau, viskas, dabar vat rašysiu, turiu laiko, turiu vat prisėsti. Ir tada vat pradėjau rašyti ir aš supratau, kaip mane tai įtraukia, kaip man smagu, kaip man geras tais herojais, kaip man įdomu ten pinti, kai aš sėdžiu rašyti ir aš net nežinau, kas bus toliau, kas bus kitam skyriui. Tiesiog pati atsisėdu ir sakau, nu, kas bus toliau, kur mes čia, ką mes čia darom. Ir nežinau, kažkaip ateina, savaime ateina tas siužetas. Tikrai niekada nieko nedarau, jokių storylainų nerašau. Turiu herojų ir einu su juo ir net pati nustembu, kuris nueina. Ir man taip gera, man taip patinka su juo klaidžioti, ta prasme, pabūti. Vėl čia mano turbūt irgi tas toks, kaip mes skaitome, ar ne, tai yra toks escape mygtukas. Truputį mes iš tos realybės išeiname, kad pailsėtumėm nuo to mūsų gyvenimo ir truputėlį pasinertumėm į kitus kraštus, į kitus herojus, į kitas patirtis.
Taip ir rašant, iš tikrųjų, tu išeini iš to savo dabarties ir aš, pavyzdžiui, aš netgi, nežinau, iš vienos pusės pavargstu, bet iš kitos pusės aš ilsiuosi, aš atsitraukiu. Bet sakykime, kai man vyksta daug renginių arba knygų mugė, aš jau žinau, aš rytoj pradėsiu svajoti, kaip aš grįžusiesiu rašyti su nauja energija, vien tam, kad atstumti dabartį, vien tam, kad pasinerti į kitą laikotarpį, į kitus žmonės, į kitų, gal tai bėgimas nuo savęs, nežinau, psichologai turbūt rastų kokią nors diagnozę. Trumpa atokvėpio minutė, neperjunkite kanalo, netrukus sugrįšime ir pratęsime savo laidą. Čia laida Susitikimai, kuri šiandien skirta mūsų herojai, rašytojai, žurnalistai, tinklaraštininkiai ir gidai po Berlyną, Linai Ever Neverbickienei. Mūsų herojė sako, kad rašymas jai galimybė pabūti su savimi. Lyg koks escape mygtukas, išjungiantis kasdienius darbus ir rūpesčius ir leidžiantis nusikelti į herojų pasaulį. O kiek pačios Linos yra ketvirtojoje jos knygoje? Skubu pasiteirauti. Vat kaip tik sakyčiau, kad ten manęs mažiausia. Nes pirmoji knygoje prašiau savo žurnalistinę patirtį ir žurnalistinę virtuvę. Antroji knygoje buvo tas mano Berlynas, pamatytas mano akimis. Ten moters istorijos buvo išgalvotos, bet buvo tikras miestas, buvo tikros patirtis, buvo mano pamatyti įvykiai ar meninės akcijos. Trečioji knygoje vėl aš aprašiau vaiko, ten romaną su vaiko darželio auklėtojų, ta prasme, romano nebuvo, pasakysiu tiesiai šviesiai, bet auklėtojas buvo tikras, paimtas iš realaus gyvenimo ir aš tikrai jį stebėjau ir sudėjau tą visą patirtį, kurią mačiau, na, vedant vaikai darželį. O ketvirtas romanas, žinokit, išgalvotas gavosi. Iš tikrųjų, nieko bendro nei su ta heroja neturiu. Yra tie, kad aš pati užaugus fotografinėje aplinkoje, kad mano tėtis fotografas, jis mėgėjas buvo, jisai šiaip vaikų daktaras buvo, bet jis buvo mėgėjas fotografijos, bet labai užsidegęs fotografas, bet jis priklausė fotomeno sąjungai, Panevėžio skyriui, tai jis mane įvedė į tą fotografijos pasaulį ir irgi jis man parodė ir kaip reikia ryškintas juosteles. Ir sakau, aš pati esu buvusi tam tamsiam kambaryje, žinau, kaip jisai, kaip vyksta procesas, aš pati spausdavau nuotraukos, buvau klasės fotografė ir visi mano klasiokai dar dabar per susitikimus dėkoja, sako, jeigu ne tu, mes neturėtumėm nuotraukų. Tai vat aš su tom ir su Smena, ir su Zenitu, ir su visais, ir Fedu, ir visus tuos aparatus irgi esu praėjus ir fotografavus. Tai yra mano patirties tokios dalelė. Ir mano tėtis irgi važinėdavos ir tuos seminarus fotografų. Ir esu iš nuogirdų, bet tai tikrai yra ne jo istorija. Tai tiesiog yra nuogirdos, kurias aš panaudojau kurdama. Ir leidiklų irgi klausė, ar čia ne apie mūsų maestro Antaną Sutkų, sakykim, nes mano herojaus vardas Antanas. Tai irgi sakau, ne, nes apie jį iš vis nežinau jo istorijų jaunystės. Tai tik sutapimas vardo, bet taip, mano tas pagrindinis herojus yra tėtis, kur dukra po truputį bando išaiškinti jo gyvenimo istoriją. Ir galbūt aš norėjau papasakoti apie tai, kad ta neišryškinta juostelė, būtent jinai suranda tą tėčio neišryškintą juostelę, jinai jo nemėgsta, jinai jį pasmerkus ir su juo nebendrauja, nes jis ją paliko, jinai vis tiek jį sugeba tik tai tokioj vat plotmėjai, tą vaikišką nuoskaudą nešiojasi, kad ją paliko. Ir tik tai pradėdama gilintis, jinai suvokia, kiek mes mažai žinom apie savo tėvus. Ir aš tada galvoju, iš tikrųjų mes kiek mažai žinom apie savo tėvus. Tais laikais, ta prasme, pas mus kiekvieną turbūt tų neišryškintų juostelių yra labai daug. Mes neturėdavom, dabar mes bendraujam, bent aš su savo vaikais bendrauju labai atvirai. Ir dabar šiaip žiūriu šeimose bendraujama yra daug atviriau apie pasipasakojimą. Galbūt ir socialinės medijos tame daugiau vaidina. Bet kai pradedu galvoti ar su mama kalbėti apie tam tikrus įvykius,
tikrai daug dalykų buvo nutilėtų tokių, kad ai, na ką čia vaikams, net gal ne piktybiškai, bet ai, ką čia dabar vaikams, nereikia jiems žinot. Buvo tas, daugiau tabu buvo tarp tėvų vaikų tose santykiuose, tų temų draudžiamų, neleidžiamų. Tai vat todėl aš norėjau, vat man vat tas buvo kažkodėl, nežinau, kodėl dabar atėjo tas noras būtent pakalbėti, ne vien kažkokią meilės istoriją tokią parašyti smagę, bet tokią truputėlį liūdnesnę gal tą tokį tėvų vaikų santykį, kad tu visai kitai pradedi suprasti, sužinojęs apie juos, tu pradedi suprasti iš tikrųjų, kuom jie gyveno, kaip jie gyveno, kaip jie mylėjo, koks buvo tas gyvenimas tais laikais ir kaip buvo negalima kažko fotografuoti, ar ne, sakėjim, negalima, tas taip ir buvo, nu tikrai buvo negalima fotografuoti griūvančių dvarų, nes, na, tai buvo buržuazijos palikimas. Lina, Vilniaus knygų mugė, jos savaitėj susitikom ir mes, kai kas vadina knygų atlaidais. Ir, kai kas knygų turgumi. Knygų turgumi taip pat. Kaip ten bebūtų, reiškinys iš tikrųjų yra didelis ir rodantis turbūt pagrindinį dalyką, kad mums reikia skaityti ir kad mums reikia tos popierinės knygos. Irgi jų kalbų buvo visokių, knyga miršta, viskas pereis į elektronines skaitiklės ir taip toliau ir panašiai. Vis dėlto realybė yra šiek tiek kitokia, knyga savo pozicijos neužleido. Bet turbūt knygų mugės yra labai skirtingos. Ar galit palyginti su vokiečiu, kur, kiek žinau, yra tekę būti Leipcigo mugėje? Ir mūsų, kokie tie skaitytojai, kas juos domina, kas dabar, ar galime taip iš vis pasakyti, madoj, ką skaito vokiečiai, ką skaito madoj, labai sunku pasakyti, žinokit, vokieti, vat labai keista, nes čia visai neseniai prieš savaitę buvo pas mane svečiuose ispanų rašytos Francesco Miralės, jisai buvo pernai knygų mugės svečias pas mus. Tai vat su juo mes bendravom ir sako, nu vokiečių, sako, neatspėsi, kas pas vokiečių, vat jeigu visom pasaulyje, Europoje, topuose, sakykime, daugmaž yra tie patys vartai, pas vokiečius kitaip. Nu vat kitaip, pat staiga išsimuša kažkokia knyga į pirmą vietą, kuri kitose šalyse vidutiniškai, arba to šalį, to, kur kitose atrodo bestselleris, Vokietijoje, na taip vat prie pabaigos. Tai iš tikrųjų vokiečių tauta tokia, jin turi savo tokią stiprią nuomonę ir jinai yra tokia truputėlį išsiskiria Europos kontekste, nepasiduoda madom. Vokiečiui jam nedaro įspūdžio, kad šita knyga yra bestselleris Anglijoje. Ne, visiškai ne. Jisai, na, prasme, taip, jeigu jinai Vokietijoje bestselleris, tai ar pasaulinis, bet tai, kad pavyzdžiui Olandijoje ar kad Švedijoje, nedaro. Jie turi patys susidaryti tą nuomonę. Tai kartais į priekį išsimušo tokios keistos knygos. Nežinau, kalbant apie knygas, tai aišku, ta pati, sakykime, Ferrante labai populiari, jinai dabar ten pirmose vietose išsivertė, dabar ketvirtąją dalį, kiek žinau, lietuviai išvertė, dabar trečią bus mugiai pristatyta. Man irgi labai patinka, pripažįstu, aš čia su jais nesiginčiu. Bičių istorija. Pernai pati populiariausia knyga, bestselleris Vokietijos buvo Bičių istorija. Jinai išleista lietuviška, bet kiek aš žinau, labai kažkaip taip, vat, na, bestselleriu, sakykime, netapo. Bet, na, jinai irgi verta knyga skaitimo, tikrai, bet kodėl jinai numeris vienas, aš negaliu paaiškinti. Sakykime, kodėl jinai aplinkė Ferrante, negaliu pasakyti. Gal aplinkosaugos problemos, na, ta prasme, va, tapo. Paskui knyga, sakykime, va, dabar ką tik, kiek žinau, irgi kitos knygos išverti Volėbeno apie paslaptingas medžių gyvenimas. Nu, Vokietijoje buvo, dabar galvoju, ne praeitis, gal už praeitais, na, absoliutus bestselleris, aš irgi taip kraipau. Nu, kodėl vat knyga apie tai, kaip medžiai išnekasi tarpusavyje, staiga tampa, na, populiaresnė už Dalai Lamas, už visus kitus, ta prasme, na, žmonės svorio centrus, kurie turi ką pasakyti, kurie turi kur nuvesti. Na, sakykime, tai yra vat vokiškieji fenomenai. To paties Francesco Miraleso knyga, jinai buvo, net nežinau, metus laiko buvo prieš 5 metus, maži dalykai dideli, jinai buvo populiariausi, jinai buvo numeris vienas Vokietijoje. Lina, bet mes pastebim kitą dalyką čia pas save, kad mūsų autoriai, lietuvių autoriai yra nebejotinai populiariausi.
ko anksčiau niekada nebuvo Lietuvoje. Ir iš tikrųjų tai yra savotiškas fenomenas, kad mes pirmiausiai skaitom savus. Ir antras dalykas, tai turbūt yra kažkoksai, tai, na, negaliu sakyti papildomas pliusas, bet jau kažkoks akstinas pagyrimas autoriui. Na, kaip mes ten bežiūrėtumėm į tas populiariausių sąrašus, lenteles, ar bet pamatyti savo knygą viršuje. Smagu. Tikrai, pasakysiu, smagu. Aš pasakyčiau dėl tų lietuvių autorių, žinot, kaip yra, mūsų nėra vis tik labai daug. Ta prasme, kiek laiko mes rašom knygą metus, ar ne, ir autorius perskaito, nu, ta prasme, skaitytojas perskaito per 2 dienas, 3, na, savaitę. Bet iš tiesų tai yra, ta prasme, jų vis tiek sąlyginai yra nedaug. Ir kartais, kai nori istorijos, bet nori susitapatinti. Vat, sakykime, aš rašau mano personažą, na, pagrindinė veikėja yra Dalia. Na, aš ją padariau, na, ta prasme, tikrai lietuviškai. Ir vat šiandien šnekėjom su vat Daiva Tamošiūnaitė, kuri moderuos mano renginį. Ir jis sako, čia beveik apie mane. Ta prasme, vat lietuvės kitos, vat sako, čia apie mane. Ir randa savo, nes, nu, tai yra tipažas, tai yra vis tiek tos gatvės, kuriomis mes praeinam, ar ne, kasdieną. Tas frazės, kurios mums pasako mama, ar ne, sakykime, jos atpažįstamos. Tai yra tas, kad ir kaip mes mėgstam italų autorius, amerikiečių autorius, bet, nu, mums labai gerai atpažinti, susitapatinti. Mes galim su ta veikėja, kuri vaikšto mūsų mieste, sakykime, valgo kavinėse, kurios mes atpažįstam. Taps atpažinimo vietovių faktorius yra labai, labai smagus skaitytojų šiaip. Todėl aš manau, ta lietuvių literatūra, jinai ta turi tą tokį, na, tą smagumą, kad karts nuo karto tarp kitų autorių tu gali pasimti tą lietuvį. Mesgi vis tiek neužverčiam tų Lietuvos lentynų savo kūrybą, aš manau, vis tiek vyrauja verstinė literatūra. Tų lietuvių autorių nėra tiek daug. Bet kas mane džiugina, iš tikrųjų labai džiugina, kad lietuviai, pavyzdžiui, pernai Leipcige, gi buvo Lietuva pagrindinis svečias ir kad lietuvių autoriai po truputį pradeda tą savo kelią muštis. Ačiū tikrai, vat ir Lietuvos kultūros institutas daug darė ir tų vertimų daug išleido. Ir per laikraščius, tikrai žurnalus, Lietuva labai labai pernai nuskambėjo. Ir vat tas įdirbis vis tik vyksta, aš jį pastebiu ir daug renginių. Ir vyko gruodį, va čia labai gražus renginys, kur buvo ir Škėmos baltoji drobulė pristatoma, ir Baundinė Radzevičiūtė ten Berlyne dalyvavo. Jos knygos buvo pilna salė Literatūrhaus. Vanzai, tikrai lūžo salė nuo žmonių ir buvo taip smagu, kad tiek žmonių susidomėjo, atėjo ir kad tikrai Škėma, kuris irgi sako, vokiečiai net iš vis, kai sužino, kad numiręs autorius, tai Jėzau, jisai net į pristatymą neatvažiuos, tai iš vis jie deda kryžiuką, nesąmonę, kad jisai gali būti populiarus, bet, pavyzdžiui, Škėmos populiarumas, baltosios drobulės Vokietijoje yra stulbinantis tikrai ir, nu, ta prasme, džiugina mane. Mane, pavyzdžiui, taip džiaugiuosi, atrodo lyg mano knygą pirktų, ne jo. Tai man ir Undinės Radzevičiūtės vat knyga apie ten Žuvis ir drakonai tikrai sulaukė labai dėlio pasisekimo. Tai man, sakau, kaip lietuviai, man tikrai labai smagu, kad vokiečiai vat atranda Lietuvą. O grįžtant gal apie prie to klausimo apie mugę, vat ko skiriasi tos mugės, tai iš tiesų labai smagu, Lietuvoje labai daug žmonių eina į renginius. Tai vat tas ir, sakykim, prieš 2 metus, kai buvo Marina Stepnova atvažiavus, aš tai prieš tai interviu dariau ir Maskvos autorė, jinai susijaudino, jai ašaros akysia pasirodė, sako, aš tiek žmonių savo renginį, aš nesu turėjus tokios salės, sako, kur autorė garsi, ten pardavus, nežinau, kiek tūkstančių ir Rusijoje, ir Prancūzijoje, jos ten Lazario moteris, labai garsus kūrinys. Ir sako, aš pirmą kartą, vat pernai Ispaną aš pati moderavau, jisai sėdi, sako, aš, sako, nesu sėdėjęs dar prieš tokią auditoriją. Sako, jeigu Ispanijoje ateina į knygos pristatymą 20 žmonių, tai yra sėkmė. Tam pačiam Berlyne iš tikrųjų kiek ateina. Tai jeigu ne literatūros festivalis ateina, na, 20-30 žmonių, tai čia skaitosi labai gerai. Nes jeigu taip vidutiniškai, tai bus 15-10. Tai, na, tai va tas, kad yra, jie visi nustemba, kiek žmonių renginius ateina, negi jiems visiems įdomu tos knygos. Ir sakau, taip, nu tai o ką tu galvoji, kodėl jie čia ateina, jos domina autoriai, jie smalsus, žingeidus ir perka knygas. Sako, tikrai,
žmonės perko, sako, matau, su kokiam tašėm vaikšto. Sakau, jie sako, ką skaito, sakau, nu tai skaito, tai jie sako, nėra tokie turtingi, kad nusipirktų ir pasidėtų. Lina, o gal tai rodo tiesiog tai, kad mes pagaliau pavargom nuo to šiek tiek išpūsto burbulo, ką pagamino televizija, ką glensas ir taip toliau, ir taip toliau, tas plastikas, kurio pilna visam pasaulyje, kas netgi įtakoja ir politiką, pasižiūrėkime Amerikos atveju, ar ne, kur visiškas televizijos personažas laimi prezidento rinkimus. Ir tos knygos yra tokios kaip tavo gal šaknys, netgi tau atrodo, kad okay, vis tik pasaulis liko daugmaž toks pat, nes yra personažų, yra žmonių, kurie masto, kurie galvoja, kaip aš, ir ne visi pasiduoda tuo paviršium nuslysta ir nueina tuo paviršiuku. Tai, bet aš tik vienintelę pastabą, ką sakyčiau apie knygų mugę Vilniaus, ko nėra Leipcige, sakykim, nėra, žinot, ko senienų pardavimo pigiau. Tai jeigu mane išgirstų organizatoriai, aš tikrai labai, pavyzdžiui, siūlyčiau tas visas knygas, tą turgų, tą tikrąjį turgų, kur eina žmonės pigesnių knygų ieškoti, tiesiog jį daryti, bet jį daryti galbūt kitoj salėje ar kitoj patalpoj. Nes tikrai per tuos žmonės, kurie ieško tų pigesnių knygų, na, ta prasme, tie žmonės, kurios duomina naujienos, įvykiai, autoriai, jie juos užgožia truputėlį. Nes, pavyzdžiui, Leipcige, kas man patiko irgi ir Frankfurte pačiam, leidyklos stendai yra ne kaip prekystaliai, bet yra kaip maži kambariukai, į kuriuos tu žiniai yra staliukai, kėdutės yra, kai kur būna net kavinės, kai kurios šalys įsirengia, Austrija, pavyzdžiui, pernai Leipcige, kavinė valsai groja, čia pat nusiperki torto gabaliuką, šniekies, matai, kaip autorius duoda interviu, tu irgi ausi pasidėjęs, klausai, įdomu, tas visas literatūrinis gyvenimas apčiuopiamas yra, ta brūzdėsi literatūrinį pamatai, nes nėra tų žmonių, kurie, nu, tiesiog eitų su maišais ir žiūrėtų, ką čia pigiau įsigijus. Ateina tie žmonės, kurios domina naujienos, tendencijos, patys autoriai, kad žiūri, kas ten, aš mačiau tą ir tą, aš mačiau, aš gavau autografą. Na, ta prasme, tas virpulys žmonių susitikt su autoriais. Tikrai yra įdomu ir tu gali pats tikrai, vat, kaip paprastas pilietis, ateini, atsisėdi tą stendą ir žiūri, kas ten vyksta, kas ten bendrauji. Kai pasiimi knygą, pavartai naujas ne vieną, antrą, tu gali valandą sėdėti tame stende. Vat ko Lietuvoj toks truputėlį, na kaip ir kaziuko mugė truputėlį, srautas, eini, pačiupinėjai, padedi praėjęs jau. Prie autorių stovi, jisai valanda yra minė, o kai yra, sakykime, tas kambariukas, tai gali kiekvienas prisėsti, pašnekėti, pabendrauti su autorium, kas yra visai smagu, svarbu žmonėm. Ir autoriui svarbu. Iš tiesų smagu, ne tik, kad tai tu stovi ir dalini tos autografus greitai ten eilė. Ne, nesinori eilė, smagu, kai žmonės prieina ir nuoširdžiai ir turi laiko su juo pasišnekėti. Nes rašytų yra labai svarbu tas atgalinis ryšys. Ir kai ateina kažkokios nuoširdimo, tai reiškia net iš kažkokio rajono bibliotekos ir sako, aš skaičiau ir man ten patiko. Ir tu pradėti kalbėti, o sakai, o kas patiko, o vat kas nepatiko, gal tu tą tikrą tada grįžtamą į ryšį turi. Nes autoriu aš nemanau, kad reikia liaupsiu, jam reikia to tikro, to vat kaip tikrai žmogus tave suprato ir išgirsti kartais, vat tai bendraudamas nuoširdžiame lygmenyje, tu iš to žmogaus sužinai tai, kas, ko tu net nenuspėjai rašydamas, kas palietė tą žmogų, visai kiti dalykai, negu tu galvojai. Tai vat tas bendravimas, aš sakyčiau, yra toks, na, galėtų būti jo gal net ir daugiau per Vilniaus knygų mugę. Lina, tai dabar pirmiausiai sugrįžus į Berlyną, laukia kas rašymas, atsipūtimas, naujo projekto permastymas. Grįžus į Berlyną, grįšiu prie įprastų darbų, prie pradėtų darbų, nieko naujo nelaukia. Laukia tesinys. Šiuo metu, aišku, ir naujos ekskursijos laukia, ir yra žmonių jau į priekį šiek tiek užsirašiusių. Ir tiesiog dirbu prie projekto, kur su kunigu Algirdu Toliatu ir fotografu Algimantu Aleksandravičiu mes rudenį ėjom piligriminių menininkų keliu Saksonijos Šveicarijoje. Ir tiesiog kalbėjomės, eidami kalbėjomės, toks ir buvo projekto tikslas ir sumanimas, eiti kalbėtis ir pažiūrėti, kas iš to gausis. Norėjosi tiesiog kalbėtis apie, na, ta prasme, norėjosi kalbėti su kunigu, bet ne būtinai apie testamento, naujojo testamento tiesas,
norėjosi kalbėti apie tai, kaip žmogui išgyventi šiais laikais, kaip jam susivokti, kaip jam kokiom tiesom tiesiog vadovautis. Plačiau norėjosi kalbėti ne apie bažnytinės jokių būdų dogmas, bet šiaip apie patį gyvenimą, apie kas tai yra ir kur link mes visi einam ir kokie mes vis tik turim būti. Tai kalbėjomės, daug prikalbėjom, ta kelionė buvo tikrai labai įsimintina ir įspūdinga ir vat net vakar kalbėjomės su kunigu, kad na, tikrai mums kiekvienam patiem kaip asmenybėm davė labai daug tie pokalbiai ir iš tiesų aš galėčiau visiems rekomenduoti, čiupkit kokį kunigą. Nebūtinai, bet kokį tiesiog žmogų, kuriuo jūs tikit, pasitikit ir jeigu galit kartu su juo bent dieną kelyje praleisti, nes žinokit, tai yra tikrai labai meditacija, eini ir kalbi ir tuo pačiu žiūri kelią ir visai kitos mintis ateina, negu sėdint užstalėje. Suprantat, prie stalo kavinėje kalbėsitės visai apie kitus dalykus, bet jeigu galit eiti, norit pasišnekėti ar turi kažkokią problemą, čiupkit draugą, eikit į mišką, kalbėkitės eidami. Tikrai yra visai kitas įspūdis, aš pirmą kartą gyvenime tą suvokiau. Tikrai. Ir taip ir iš to, mes sakau, mes išėjom nežinodami, kas iš to bus, bus kažkoks projektas, kažką padarysim, gal pokalbių ciklą, gal bus straipsnių ciklas, nežinojom, tiesiog bandėm. Fotografą pasėmėm, nes turbūt reikės nuotraukų, va taip buvo. Ir gavosi tai, kad fotografas pirmas įkūnijo tą mūsų kelią ir padarė parodą, kuri vat, buvo atidaryta Vilniuje Ramintojos bažnyčioje. Tai vat, nuvežėm dabar Kaune veikia, paskui vėl atvyks į Vilnių ir paroda veiks berods technikos bibliotekoje bus vėliau. Tai vat paroda gavosi ir aš tiesiog sėdžiu ir rašau tos įspūdžius ir suvokiu, kad gaunasi toks, nežinau, labai atviras kelionės dienoraštis. Ir aš galvojau, tai bus interviu žandras, aš užduosiu jam klausimus, jis man atsakys atsakymus, o kadangi jisai žmogus mokantis labai sklandžiai kalbėti, tai man iš vis nieko nereikės daryti, aš po to paimsiu ir tuos atsakymus gražiai sudėliosiu ir bus tokia pokalbių knygelė. Ne, gavosi knyga net ne apie jį, o apie mane einančią tuo keliu, nes gavosi toks netgi labai atviras dienoraštis, ką reiškia keliauti su kunigu. Ir tie pokalbiai, ir iš tikrųjų ta transformacija man įvyko tikrai labai didelė ir labai daug man davė pačiai vidui tos permainos. Apie labai daug dalykų susimastau, net dabar rašydama, tuo metu dar neišgirdau, ką jis man sakė. Dabar vėl perklausau, rašau ir tie dalykai irgi, na, ta prasme, visai kitaip. Vėl tas pasaulis toks atrodo, vėl nauja forma, mano pasaulis kažkokią naują formą įgavo. Ir tai yra labai įdomu ir labai gera rašyti, labai tikrai labai gera rašyti. Ir aš manau, kad iš to tikrai mes galim laukti knygos ir bus visiškai kitokia. Tada klausit, 4 romanai, o čia kas? O čia bus dienoraštis toksai kelionė. Lina, mes tikrai lauksim to dienoraščio ir bus labai įdomu ir pamatyti, ir paskui pakalbėti apie jį paskaičius. Ir dėkodamas už šiandienos pokalbį labai turiu didelį prašymą. Nepamirškit savo blogo, jį skaitom. Gerai, būtinai. Čia įsirašysiu prie tų darbų grįžus į Berlyną, ką turi padaryti, tai dar parašyti savo įspūdį. Ačiū, Lina. Sėkmės. Štai ir viskas mūsų laidoje šiandien. Man belieka priminti, kad visas jums patikusias laidas dar kartą pasižiūrėti galite ir internete. Visa naujausia informacija apie buvusius ir dar būsimus herojus mūsų paskyroje socialiniame tinkle. Ačiū, kad buvote drauge ir būtinai susitikime kitą kartą.